tu manei, kad gali visą tai sutvarkyti akimirksniu. Bet tavo rankos per stiprios, kad galėtum pakelti akis. Ir viskas, už ką atsakėjai, tau sugrįžta vėl klausimu. Kas tu esi? Kas tu esi? Bet visi, kurie juokiasi tavo viduj, ir tu visą gyvenimą jiems vaidini, nežinodamas, kas tu esi, kas tu esi. Штей, аж ясно. Оно пролит.